Plius. Sveiki, su jumis laida apie informacinės technologijas ir ne tik IT Plius. Šiandien laidoje YouTube pasikeitimai ir dėl to kilusi nepasitenkinimo banga. Mūsų miestų pergalė dėl sparčiausio interneto Europoje turinčio miesto titulo, bei žurnalistinis tyrimas atskleidęs, kiek informacijos renkama apie jus per jūsų mobiliuosius telefonus. Bet prieš tai keletas naujienų trumpai. Kompanija Amazon žengia tvirtą žingsnį į kontinentinę Europą ir lokalizuoja dalį savo paslaugų. Nuo praeitos savaitės ispaniškoje ir itališkoje Amazon.com versijoje pardavinėjamos Kindle elektroninės skaityklės, kurių programinė įranga išverstai tas kalbas ir kiek įmanoma pritaikyta tų šalių autorių knygų pardavinėjimui. Šiuo metu Amazon siūlo 22 tūkstančius Kindle knygų ispanų kalba ir 16 tūkstančių italų kalba. Kompanija Google po antivirusinių produktų gamintojos Dr. Web pastabų iš aplikacijų parduotuvės Android Market pašalino 10 programėlių, kurios be vartotojo leidimo siunčia trumpąsias žinutes į mokamus numerius. Kaip teigiama, iš viso kol kas pašalinta 33 kenkėjai. O štai Samsung Electronics pristatė atnaujintą Wave serijos išmanųjį telefoną su 4 colių arba 10 cm įstrižinės ekranu – Wave 3. Lietuvoje naująjį telefoną bus galima įsigyti po mėnesio – sausio pirmąją savaitę. Bendrovė Cisco ruošia gamybai naujus savo planšetinių kompiuterių modelius su žymiai didesniu, veikiausiai 10-11 colių įstrižinės ekranu. Šį kompiuterį planuojama JAV rinkai pateikti 2012 metų pavasarį. Skelbiama, kad kol kas Cisco savo planšetėse ir toliau naudos Android operacinę sistemą. Perėti prie Windows 7 kol kas neplanuojama. Praėjusią savaitę kompanija Google pakeitė savo valdomos svetainės YouTube išvaizdą ir papildė ją naujomis funkcijomis. Pavyzdžiui, galimybę susieti kanalą su Google Plus ar Facebook paskyromis. Bene labiausiai pakito pagrindinis YouTube puslapis. Nuo šiol užsukus į jį ir prisijungus, rodomi naujausių prenumeruojamų kanalų įkelti vaizdo įrašai. Pasirinkti atskirus kanalus ar kitus šaltinius galima naudojant naująjį meniu kairėje. Taip pat galima naršyti ar pridėti naujų kanalų prie pagrindinio puslapio. Be to, YouTube sąskaitą galima susieti su savo profiliais socialiniuose tinkluose Google Plus ir Facebook. Galima matyti naujausius vaizdo įrašus, kurie buvo paskelbti draugų ar pažįstamų šiuose socialiniuose tinkluose. Dar viena funkcija – populiariausiai bei sparčiai populiarėjantis vaizdo įrašai. Pasirinkus juos, galima sužinoti, kas tuo metu svetainėje yra ant bangos. Tačiau šie pokyčiai patinka ne visiems. Ties vaizdo įrašų, kuriame pristatomos bei paaiškinamos naujovės, daugiau vertinančių jas neigiamai, nei joms pritariančių. Pagrindiniai komentarai – kodėl reikėjo keisti tai, kas puikiai veikia prieš tai, kaip būtų galima grąžinti senąją versiją, o tiems, kurie prenumeruoja kanalus, tai tikrai nėra patogu. Juk išsyk YouTube orientuojasi ne į pavienius vaizdo siužetus, o į kanalus. Kol kas neigiamai vertinama YouTube naujovė dar gali pritapti, juk dažnai panašiems pakeitimams naudotojai pradžioje dažnai nepritaria, tad teisti dar tikrai anksti. Praėjusią savaitę sulaukėme ir dar vieno mūsų šalies IT infrastruktūros pripažinimo. Kompetitingas tinklalapis Business Insider, remdamasis net indeks statistikos duomenimis, paskelbė Europos miestų top 20, kuriuose yra greičiausias internetas. Pažiūrėkime į mums visai malonų dešimtuką. Dešimtoje vietoje – Stokholmas, Švedija. Devintoje – Talinas, Estija. Aštuntoje vietoje – Hamburgo miestas, Vokietijoje. Septintoje – Bukareštas, Rumunijoje. Šeštoje – Konstanta, Rumunijoje. Penktoje – mūsų kaimynai rygiečiai iš Latvijos. Ketvirtas – Iasi miestas, Rumunijoje. Trečioje – Sofija, Bulgarijoje. Antroje vietoje – Kauno miestas su 30,69 megabito atsisiuntimo ir 23,41 siuntimo greičiais su 114 tūkstančių IP adresų. O štai pirmoje vietoje – Vilniaus miestas. Atsiuntimo greitis 36,21, o siuntimo 28,51 megabitų per sekundę greičiai – 210 tūkstančių IP adresų. Tačiau mes čia nesustojame ir sulome pasižiūrėti, kasgi tame Vilniuje tiekia greičiausią internetą. Net indeks duomenys rodo, jog sparčiausią internetą sostinėje tiekia 5 kontinentai – šviesolaidinis Skynet internetas su 87 megabitų per sekundę greičiu. Ir šie rodikliai nuo kai kurių kitų operatorių tiekimo greičio skiriasi beveik 3 kartus. Išmaniuosiuose telefonuose pastaruoju metu vis dažniau randama paslėptų rootkit tipo programėlių, tokių kaip Carrier IQ. Nors šios programėlės gamintojai teigia, kad jie nerenka
asmeninės informacijos apie naudotoją, tačiau žurnalistas Trevoras Echartas nusprendė atlikti savo tyrimą. Bandymo metu Trevoras Echartas naudojo HTC Evo išmanųjį telefoną su atkurtais gamykliniais nustatymais. Naudodamas Packet Sniffer programinę įrangą ir telefoną jungęs lėktuvo režimu, jis pastebėjo, kad kiekvienas jo paspaudimas telefone yra siunčiamas į SIQ serverius per jo belaidį tinklą. Įdomiausia yra tai, kad prieš gaunant SMS žinutę, ji yra persiunčiama į tuos pačius SIQ serverius. Neišimtis ir HTTPS protokolas. Duomenys taip pat yra persiunčiami atviru tekstu, nešifruojant. Žinoma, Trevoras Echartas teigia, kad tokio pat pobūdžio programėlės slepiasi ir Apple, Nokia, BlackBerry bei kitų gamintojų telefonuose. JAV senatorius Alas Frankinas, pamatęs vaizdo įrašą ir sunerimęs, kad Carrier IQ pažeidžia duomenų saugumo įstatymus, parašė viešą laišką programėlės kūrėjams ir prašė atsakyti klausimus, kokie duomenys yra kaupiami, kurie kaupiami ir kokie duomenys yra persiunčiami. HTC savo pranešime spaudai tikina, kad jokių duomenų iš Carrier IQ negauna ir formaliai su jais nebendrauja, nors būtent jų telefonu Trevoris ir naudojosi atlikdamas anksčiau matytą tekstą. O štai vienas didžiausių operatorių JAV rinkoje Sprint pripažino, kad naudojosi SIQ paslaugomis, bet ima duomenys, kurie nustato ryšio kokybę bei padeda tinklo plėtrai. Tiesa, oficialioje žinutėje Carrier IQ kūrėjai teigia, kad jie nefiksuoja kiekvieno telefono paspaudimo ir kad neanalizuoja SMS žinučių. Bet mes juk žinome, jog viskas priklauso nuo operatorių noro. Tiek naujienų šiandien. Kaip visada, mus galite rasti 5LT puslapyje, 5TV kanale YouTube ir 5TV paskyroje Facebook'e. Su jumis buvo Ruta, čia IT Plus ir iki pasimatymo, mylėjai.